mano, tu mažas iškentėtas vaike, tu žilagalvė motina, sesuo geroji, tu pirmas žvilgsnis, paskutinis garsas. Kuris esi danguje, tesie reikia tik pasidžiaugti jankiečių pilietiškumu, bendruomeniškumu. Prašom. Pradėti, nors ir oras biškė nedžiugina mus, bet norėčiau pradėti savo sveikinimo žodį nuo eilėraščio. Kasdien žvilgiu į tavo veidą ramų Lietuvą, į tavo širdį kupinas kriaudos, dešimtmečių laimėjimų ir dramų, jokioj šaly ir nieks nepakartos. Kažkaip neužmiršta, aplanko. Ir aš dabar dar atsimenu po šią dieną. Tai tau gėlės ir močiutės Kunigundos žodinėlis. Jinai labai vaizdingai kalbėdavo zanavykišką šnektą. Ir aš dabar galvoju, kas mes esame jenkiniai. Aš jenkiniai ir dar...